Sveik, Hebra, dabar jūs savo pataluose minkštuose miegat šeštadienį rytu, savo karlerį sutvarė padriftin biškį. Fail. Tai turėtų dar vieną gerą mašinėlę pralėkti, kurią aš irgi žodį keliauti iš kaip 5 minučių. Na, aišku, dabar specialiai, kai pradėjau streamin, nieks nevažiuos. Jau. Are you ready for Randolph? Čia yra, kur čia yra Mantui šitas, čia prie Panerių, ne? Taip. Prie Panerių, jo, čia, karo čia ringas, hungaro ringas prie Panerių. Greičiūno 20, kaip greitis, taip greičiūnas. Tik su A. Nu tai greit. Ja, kur mūsų mašina, ta man labai smalsu. Mūsų mašinai važiuoja... Greičiūtė, kad tai yra greičiūtė. Jo. Tai pamatysim. Aš šitoj mašinai aš važiuosiu iš kokį. Išorė, visur. Bet kuris kažkur. Žodžiu, randuosi greitai ir siūtę filmavimą aikštelį. O, startas. Gerai, ką, einu aš į vidų įsėst, žiūrėsim, kas po to būtų. Ką? Ai, gerai, gali pafilmuoti. Čia live. Aš matau, matau. Aš live-streaminu į Facebook'ą, tai visi kei. Nerealiai. Kaip va? Bet žinai, kas keidžiausia, tai buvo du kartus apažiūrėjai padą, kas keidžiausia. Bet žiūrėjai padą. Ar buvo momentas, kad įsigandai, ar ne? Neįsigandai? Ne, bet labai smagu. Ką prasme, įkrai yra svarbiausia, kad būtų padai. Manau. Tai, o kaip čia išlipsi iš to? Žiūrėk, aš tau labai paprastai padės. Man tai paprastai iš karto. Laukus, šovės. Nu, mantelio. Ai, palauk, pakeis padangas. Gerai. Fain, žiūrėjau. Labai labai skirti.
dabar tik treniruotis vyksta. Man tai nepatinka tokie šalmai, kaip kiaušinis, ar ne? Gerai, galėčiau būti su motoroleriu šalmu tokį, žinai, užsidėti čia. Ką, Mariu, kiek? Bet jau geras tokį. Ne, galiu užsidėti. O po to varys, let man spiškį mažą, žinai, nėra didesnė. Let, reikia klausyti, gėtų tupai. Neskeik. Ne, neužsidėti. Vis spaudžia labai galo, aš nesuprasi, kas vyks. Man tai pasigalvas, bet šis skiriasi. Taip nežymiai. Pas man į viršų jiems išplatėjo labai. Tokį nesmagį. Taip iškiai apažiūrėjo. Pusantro tūkstančio žiūri. Kas vakar nešventė? Va. Aš tai dabar tik tai atradau neseniai. Ai, nieko daryti nereikia, jungi ir žiūri ją. Aš ką tik bandžiau pasijungti, tipo, bet taip skaitu, kad reikia pasijungti apsą, ne? Ai, kažko, update'ą kažkokį reikia. Update'ą pasijungti. Pagal page'as ar profile'as? Ar tu page'o darai? Profile'o. Einam, kas buvo, gal tik tai page'as atsieina. Nebus kitą, varai šitą. Ar tai? Jo. Tau siūlo barzdą nusiskus. Nusiskus, bet ne šiandien. Nu, dabar telpa? Ne, telpa. Čia tas pats šal. Ne, dabar dar labiau. Taigi, ne, Norbės paprašyti. Pas Norbė irgi galva didelė. Sidės, bet gali nenusirkti. Ne. Man smilkinus baudžiu. Be prasakyti, jie užtumsi, tai paskui bus jau. Ne, reikia. Aina, pamanysiu. Man tai manai streaming reikia visą laiką, tai kažkaip nelabai. Geriau už mane streaming. Tai aš nefumuoju. Tas nešau man, niekaip man žiūrėjus. Jam galva nelena. Normali, ne? Jo. Galva dva ūkas. Mes nieko ne... Va čia va. Vat šalmas mūtų. Man specialu, aš kai varydau kartingais visada iš sandėlį atnešdavo šalmą tokį. Specialų, žinai, tai vaikam su negaliu toks. Tik enterį. Mes laužiu šalmą. Tokia jėga. Jeigu jau taip lengva sulaužyti, tam nereikia. Su rankas laukai. Niekas, žinai, kas spaudžia va šitas vietas, va šitas vietas spaudžia. Čia vėl kartikos. Praskėsti. Ne, va, galėtų praskėsti, ne dėtų. Jo, jo. Tai nebus, ne? Vienau, paieškoj. Nu, pažiūrėk dar. Pana. Aime. Pasivaikščius. Galvi šalmą. Labai dėkai, Hebra, aš gal šalmą atitesnį turit kažkokį vienam važiavimui. Tas yra nusibaigęs. Galit nusibaigęs įduot, niekas to neplanuoja avariją patau. Jeigu didesnis šitas, aš nežinau. Tai jau galva tokia didelė, kad netelpa į šalmą? Vasda didelė galva. Šitą tai reikėjo išsitraukti. Man rodos labai senai kartingais važiavai. Motorolerį važiavęs. Aš jau ranką. Iškeičiu. Laivą vis tiek filmuoju. Šitą išsikeis galim. Tame dabar stebi 2,5 tūkstančių žmonių. Visa. Kaip lins atrodo, ne? Pasiruošęs? Jo. Nebijai? Biški bijau, žinau, biški bijau. Tai natūralu. Sodinam. Arnai, viskas? Jo. Sės. Gavau šalmą šių, ja. Taigi, gavau. Gerai, Jani, pabandyk. Šitas gerai. Pabandyk, ne, reikia atviro. Na, dabar. Ai, daugiau emocijų. Nebus šitą emociją. Galite atsakyti daug kažkaip? Pabandyk.
kaip Hitlerio vairuotojas, atrodo. Ką aš turėjau? Neturiu. Ai, mašina yra. Ką? Sės. Gali paslaikyti. Galėsi pasidėlinti mašiną. Ne, aš mašinas tas trimtas, žinok. Paleis visą spadumą. Šimą pakelti iškai. Jo, gerai sėsti. Ne, tai gal tu iš šono pastrimi, nes aš nelaikysiu, jis iš tiesų dažnai nors. Jo, panasiai. Jo. Nes aš noriu, žinot, pasi tą experience visą, nes jeigu aš jau bandysiu filmuoti, tai prasi... Va, žiūrėk, padarom conception. Ne, pala, pala. Va, taip reikia. Ne, va, taip. Ne, kažkai nesą. Žiūrėk, taip. Va, dabar aš save streaminu per streamą, aš inceptioną dabar esu. Va. Arnai! Jo, gal jūs pastriminkite. Atleis viršą, ne? Atleis. Hebra prašo, kad iš vidaus pastriminčiau. Šis taip negerai. Netalpus standartus, ne? O gal išeis iš... Aš jai iš telefoną nulaikysi nelabai, ne? Klausyk, šitą tu gali atimti? Pada pirmą. Nu tai aš jam netatimsiu, čia storas. Atims, čia tu turi būti. Nelies kiaušų, kurva. Nu tai kaip man kitaip jį pritem? Nu ble. Teks biškai. Tas kiaušai sveiks, pasveiks tu dabar. Va, labiau galvo. Nu va, tas kiaušai. Va, va, paleidai, ne? Jo. Tri štuką žmonė žiūri. Tai parodyk, su ko važiuosi geriau. Tai dabar reikim. Reikia, pasirodyk. Pristatykit ponus. Juozas. Gerai, aš vieną ratą gal pastriminsiu, o po to kitą įsidėsiu toliau. Gerai, bet įsidėkis, kad nesimatytų. Jo, tvarka. Gerai. I am ready. Vieną ratą padarysi, gerai. Žodžiu, vakar gėriau. Tai biški bėjau dėl skrandžio, kad turinys neišlist. Davai. Камера нахрита. Вот и как он сидит, как эти доки сидят? Кедр. Ну, я тут погоминка плакитус. Mus. Kaip į Baltijos televiziją panašiai. Mm-hmm.
šitą mašiną. Baisoji dalis buvo, ne? Jeigu norėsi važiavimą, iškreipčiau. Aha. Nežinau, kaip jums ten atrodė, bet žiauriai geras jausmas buvo. Jaučiu per tą mažą kamerytą viską nepertiks, bet sėdėti viduje tikrai daug smagiau yra. Gerai, aš baigiu transliaciją, dar pabandysiu padaryti porą važiavimų pasimėgų telefoną. Sėkmės!